Gerą pavakarį krepšinio aistruoliai, sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu, bet Safe LKL pirmenybių traukinys po truputį įsibėgėja ir šiandien mes esame sostinėje Vilniuje, Jeep Arenoje, čia jau... Iš tolimo nuotolio Gytis Radzevičius, universitete NCAA pirmenybėse. Žaidęs krepšininkas Radzevičius pražiūri visiškai laisvą žagarą. Praranda, taip, praranda kamuolį dabar vilniečiai. Žagaras, duola. Greitas perimas į varžovą aikštės pusę ir Davisonas iš toli. Vilnių. Ir stebintis gyvai šias rungtynes. Ir matantis, kaip Gytis Masiulis dabar pakartotina ataka. Stenionis ieškoja metimo frazės, ją surado. Viską keisis reikia gynyboje. Stenionis suklaidina, ojojoj, ir kaip iškiša kamuolį po krepšiu. Visiškai laisvas. Ir dar vienas Nevėžio pakartotina šansas, Lavrinovičius ieškoja pražangos, Martynas Echodas. Kalbėjome. Petrauskas, Timas Lambrechtas netrukus sugrįš į Nevėžio komandos penketą. Iš toli Davisonas dar kartą meto taikliai. Nei Marcinkevičiui, nei Verbinskiui, nei Duala, kuris rungtyniavo daugiau nei 10 minučių. Radzevičius, puikiai. Plius 5. Žagaras. Plačiai, Duala sukurta proga. Kamuolys krepšyje, puikiai. Latvė meta 50% taiklumu. Margeris Normantas atsako tuo pačiu. Nuimtas kamuolys, pražangos nėra. 5-4, Nevėžis kontratakoje, Valinskas. Dar kartą taikliai. Sugeba pranašumu. Valinskas turi atidirbti šitoje atakoje, su aukštesniu save varžovu Radzevičius. Iki galo, gražus momentu. Galima sakyti, savo limitą jau išnaudojo, ar bus daugiau, Marius Valinskas. Dar kartą metą atsidaro šiuose rungtynėse. Kas prižiūri Marių Valinską, kuris ketvirtą kartą metą taikliai. Šeštasis pelnytas taškas. Stenionės iš toli. Labrektas tą turėtų padaryti. Arba Duala žaidžia vienas. Agresyviai su Radzevičiumi iki galo Nevėžis. Žagaras, čia negynyba. Čia negynyba. Margeris Normantas rankos. Uliackas agresyviai. Ojojoj. Lukas Uliackas. Agresyviai žmogų, puikiai. Bradley Davisonas. Keičiasi gynybą, dabar Nevėžis Lambrechtas su Varadi. Uliackas plačiai, Radzevičius iš toli. Pataiko Gytis Radzevičius. Rašta, Varadi, Normantas. Viską keičiasi, Nevėžis gynybą. Varadi pataiko iš toli. Stenionis. Tiesiai rankas Adui Šimoniui. 5, 4, 3, 2, 1. 92-88, Kėdainių Nevėžis optibet tėškė skaudų antausį Vilniaus rytui.